Šiandien pašnekėsime apie vartotojų sąsajų ergonomiką, apie natūralios vartotojo sąsajos, organinės vartotojo sąsajos ir grafinės vartotojo sąsajos apibrėžimus. Taigi pradėsime nuo natūralios vartotojo sąsajos, kuri dar vadinama NUI apibrėžimo. Terminas natūrali vartotojo sąsaja įprastai reiškia sąsają, kuria lengva naudotis ir kuri yra kiek įmanoma vientisa. Sąsajos naudojimo jausmas po truputį nyksta, jei nepridedama papildomų sąveikos prietaisų vartojimui ir kuriamas dialogas, kuris yra natūralus ir suprantamas vartotojui. Natūrali vartotojo sąsaja yra vartotojo sąsajos paradigma, kuri tampa nematoma, kai vartotojas išmoksta su ja sąveikauti. Tai priklauso nuo kompiuterių galinčių atpažinti žmonių gestus, judesius ar net mintis. Siekiant paversti tai realybę, turi būti sukurta keletas naujų jutiklių ar judesio atpažinimo technologijų ir daug aukštesnio tikslumo lygio. Tam, kad visa tai taptų tikrai vientisa. Microsoft jau daro didelę pažangą šioje srityje su Surface vystymu ir su artėjančiu Project Natal išleidimu. Surface yra jutiklinio ekrano stalviršio sąsaja, kuri suteikia naują 2D sąveikos formą, o Natal yra optinė judesių fiksavimo sistema skirta Xbox 360. Tai leistų vartotojui judėti be fizinio ryšio ir kontroliuoti kompiuterinių žaidimų aplinką. Nauja teorija, kuri apima natūralias vartotojo sąsajas, yra pagrindinių NUI dalių skaidymas į objektus, talpyklas, gestus ir manipuliacijas. OCGM remiasi Occam Razor teorinė koncepcija, kad subjektai negali būti dauginami virš būtinybės. Ir šis suskirstymas siekia apibrėžti sąsają paprasčiausios vartotojo sąveikos formą. Įgūdžiai reikalingi dirbti su OCGM pagrįsta sąsaja yra išvystomi 9 mėnesyje, gerokai anksčiau nei piktogramos atpažinimas, kuris išvystomas 3,5 metų. Ir reikiamas skaitymo lygis ne anksčiau kaip mokyklinime amžiuje. OCGM iš esmės yra abstrakčių metaforų rinkinys, kuris palaiko daug sluoksnių konkrečių metaforų. Tai yra, jie yra naujos sąsajos paradigmos statybiniai blokai ir apibūdina jau egzistuojančias paradigmas. OCGM yra apibūdinimas, kuriuo galima apibūdinti visas sąsajas, nes tai yra pats pagrindinis supratimas, ko reikia siekiant sukurti sąsają. Sąvoka natūralus taip pat reiškia tikslą, jog žmogaus ir kompiuterio sąveika vyksta natūraliai sąveikaujant su technologija. Keletas dizaino strategijų, kurios daugiau ar mažiau įvykdo šį tikslą, yra apibrėžtos. Viena iš jų yra realybės vartotojo sąsaja, dar vadinamas RUIT, tai jos metodų naudojimas. RUIT strategijos pavyzdys yra kompiuteriai lietimu renderinantis realaus pasaulio objektus. Tai yra, vartotojas gali paspausti ant bet kokio kasdienio objekto taip, kad jis veiktų kaip hipersaitas ir tokiu būdu sujungtų kibernetinę erdvę su realiu pasauliu. Tai yra svarbiausia Apple iOS dizaino strategija. Kita vartotojo sąsaja yra organinė, dar vadinama OUI. Vienas pagrindinių organinės vartotojo sąsajų principų yra tai, kad viskas yra susiję. Tokia sąsaja pirmenybę teikia santykiams. Daiktai turi prasmę ne dėl jų formos ar kur jie yra struktūroje, o dėl jų santykio su kitais daiktais. Tai esminis dalykas, kaip mes suprantame pasaulį ir sukuriame prasmę. NUI naudoja erdvinę atmintį, o organinė vartotojo sąsaja naudoja santykius tarp objektų. Taip pat aptarsime, kas yra grafinė vartotojo sąsaja, dar vadinama GUI. Kompiuterijoje grafinė vartotojo sąsaja yra vartotojo sąsajos tipas, kuris leidžia vartotojams sąveikauti su elektroniniais prietaisais, naudojantis vaizdais, o ne tekstinėmis komandomis. GUI gali būti naudojami kompiuteriuose, nešiojamuose įrenginiuose, kaip MP3 grotuvai, nešiojami media grotuvai ir žaidimų įrenginiai. Taip pat buitiniuose prietaisuose ir biurų įrangoje. GUI atspindi informaciją ir veiksmus per grafinės piktogramas ir vizualinius indikatorius, tokius kaip antrinis žymėjimas. Veiksmai paprastai atliekami per grafinių elementų tiesioginę manipuliaciją. GUI naudoja technologijų ir prietaisų derinį tam, kad sukurtų platformą, su kuria vartotojas gali sąveikauti, spręsti informacijos rinkimo ir gamybos uždavinius. Vizualią kalbą atitinkantis elementai evoliucionavo tam,
kad padėtų reprezentuoti kompiuteriuose saugomą informaciją. Tai palengvina žmonių turinčių nedaug kompiuterinių įgūdžių naudojimąsi programinė įranga. Dažniausias GUI elementų derinys yra WIMP – lankas, piktograma, meniu, rodomasis įtaisas. Ji ypač populiari asmeniniuose kompiuteriuose. WIMP sąveikos stilius naudoja fizinius įvesties įrenginius, kad kontroliuotų žymeklio padėtį ir piktogramomis pateikia organizuotą informaciją languose. Panašios komandos surenkamos į meniu, veiksmai atliekami darant gestus su rodomuoju įtaisu. Langų tvarkyklė palengvina sąveiką tarp langų, taikomųjų programų ir langų sistemų. Langų sistema naudoja techninės įrangos įrenginius, tokius kaip rodymo įrenginiai ir grafinė techninė įranga, taip pat rodyklės pozicionavimas. Šiandien aptarėme 3 pagrindinės vartotojo sąsajas – natūrali vartotojo sąsaja, organinė vartotojo sąsaja ir grafinė vartotojo sąsaja. Jūsų užduotis visas šias sąsajas apibūdinti savais žodžiais.